Lavariškių kaime prie Trakų svarbi amžinojo poliso vietovė kalvojasi. Kas ten bevaikščiodamas gal tik apie mūsų krašto gamtos reljefą pagalvotų, o iš tikrųjų Lavariškių pilkapynas čiplyti. Šiandieną čia rasite 14 išlikusių akmeninių pilkapių, matyt saugančių sudegintus mirusiųjų palaikus. Gal tai viena priežasčių, kodėl kai kurie protėviai netoli pilkapyno esančio Lavariškių piliakalnio ugnies kalnų vadinti nepaliauja. Lavariškių sampilai šiandieną laukų žole, krūmais ir medžiais apaugę. Tačiau geriau apsižvalgę, senus akmenis čia pūpsančius pamatysite. Samanom apaugusius ar juoda žeme užslinkusius, tai ne šiaip olienos, bet akmenų vainikų fragmentai. Kieno sielų ramybę Lavariškių pilkapiai saugo? Niekas nebežino, tačiau, kad svarbus ir mylimi čia atgulė, nebejojama. Juk vienai tokiai kalbai supilti milžiniško kiekio žemės reikia, o jų čia visa grupė. Žmonės visą tai suveždavo, suneždavo. Tai nepaprastai telkiantis darbas. Žmonės mirusiems žemių po truputį neša prijuostėse, batuose, kepurėse, saujose ar kitais būdais. Norint tokį kapą sukurti, turi būti nepaprastai vieninga bendruomenė. Didelės pajėgos ir labai aiškus stiprus jausmas, kad tai daryti būtina, privalu. Trakų kraštas daug kovų viduriniaisiais laikais matė. Tad galbūt sampilose mėgantis didus milžinai, tai bebaimiai karžygiai ar svarbus valdovai skaudžiame mūšyje kritę. Netoli pilkapyno stiebėsi Lavariškių pilies kalnas. Ant jo 14-ame amžiuje stovėjo tvirtovė, o šalimais driekėsi papėdės gyvenvietė.